Šokėjos. Šokėjos? Salė. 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 Kėdė. Kėdė. Jūra. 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 Finalas. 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 Galeckas. Galeckas. Žvaigždė. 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 Mercedes. Mercedes. Žmogus. Žmogus. Pasvalys. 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 Šuo. Šuo. Pienas. Pienas. Kaminas. Kaminas. Cepelinas. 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 14. Vienas liko. Visus ar ne? Vienas liko sieną. Tai super, labai gerai spėlioja. Nu va, vieną pritrūko, būtų dar porą sekundžių, būtume visus įvarę. Jeigu mėgsti krepšinį, tikrai turėtum sekti LKL Facebook'e.